Tai ką, sveiki draugai atvykę į Sniper Elite 3, čia jau dabar nepamenu, net 3 epizodas, tai va po ilgo laiko. Tarpo čia net po 2 mėnesių vėl grįžtu į video filmavimą, kaip ir minėjau, kad ne visada galiu dažnai kelti ir filmuoti video, nes neturiu sąlygų. Ai, beje, ten dar vienas, atsimenu, žmogus klausė, dabar nepamenu tavo slapyvardžio, klausė apie Sniper Elite 5, tai žinok, aš jį nusipirkau, tai tikrai filmuosiu, bet dabar noriu šitą perėti ir 4, bet žinok, 5 tikrai bus. Tai va, dabar pabandom vėl savo profesionalumą tęs kaip praeitam epizode. Taip, dabar žiūrim. Turim šviesos, mes tą šviesą, kaip sakant, turime išjungti. Taip. Lema net truputį... Atsiprašau, taip truputį kankštiesiu, nes truputį užkimęs esu peršalęs, bet nieko, manau, pabandysiu kažkaip palipėti. O, sveiki. Turime pažįstamų. Reikia kažko įsisaugot, nes kad nebūtų po to blogiau. Ne, tai aišku, iš karto matau. Pliam, kaip jis pamatė. Dabar žiūrėk, dabar taip padarysim. Opa, viso gero. Jau pastebėjau. Nu, kol kas profesionalumo nėra. Turiu omeny, niekas manęs dar, nu, jie pamatė, bet dar nepradėjau šaudyti. Nu va, tu nekopiuok manęs, taigi aš pirmai kosėjau, dabar jis irgi kosėjau. O, tu šūdas. Aik tu namas. Jūs nieko čia nematėt. Dar, pliam, aš taip ir galvoju, kad... čia nebus mano profesionalumą, toliau tęsi. Pliam, gal, kad... Nesimatų ten, aš iš ten tikrai nepataikiusi. Vėl savo profesionalumą tęsiu. Nu, bet nieko. Reikia kažkaip sutvarkyti šitus veikėjus. O. Labas vakaras. Na va. Ką tu kosi, jie girdi? Tai blema šiandien nudėjau, tai kurs dabar nusirito. Arba šio nematau. Ai, su Z raide, aš su E bandau ieškot. Vat genijus. Blema trup. Reikia visada. Nu, čia irgi susaugusiu, kad po to nebūtų blogiau. O. Lengvai ir be problemų. Ką tu kosiai? Jei tu kosiai, išgerk treflų, ane? Dabar pabandom padaryti taip tyliai, kad niekas net negirdėtų. Palauk, o? Štai dar vieno nebėra. Kažkur, žinau, vienas turėtų būti čia. O, sveiki atvykę. Nepatinka ta šviesa. Galima bandyti apeit aplink. Na, svarbiausia, čia nesusivariu. Ai, prašliaužiam čia. Kaip tikri profesionalai. Ir bandom žiūrėti, ar tas nepastebės. Šiaip galima padaryti taip. Labai durna, kad jis nėra automatinis šitas pistoletas, tai gerai būtų. Ai, matai kaip, o. O, ir lygiai pasikėliau, nu super. Dabar reikia man apeit. Tai va, vyrai, žiūrim ką. Čia mes gero nuveiksim arba nenuveiksim. Nu, reikia saugos, nes čia kažkaip jau. Nes aš toks... Kad aš galiu. Pliamba, visai net užmiršau valdymą. Vakas būna, kai kelias mėnesius nežaidė ir iš karto. Tai kaip man disablinant? Aš noriu tą šviesą išjungti. Ir kaip man dabar išjungti? Ne, tai super.
Rimtai. Ne, tai man sniper nes tai nereikia. O, vaikeli, ne, tai dabar neišjungs. O, suras, kad neusimušiu. Čia prieš mane aš bėgioju, kad... Gerai, dabar reikia... O. Lengvai, dabar, palauk, kokie mano dabar... Aš dabar pamiršau, ai. Karininkus reikia nudėt, supratau, dabar žiūriu. O, bliama, čia į tą vietą. Ne, tai kaip kitaip. Duotų bent jau parleiktų šitų sunkvežimį. Kaip atsimenu per antrą pasaulinio karą, tai labai šitie. Vokiečiai labai mėgdavo su opeliukais važinėt. Ne, čia nėra bairė, čia rimtai. O, tu veliais. Eik tu sau, čia vos. Praslydau. Jau būtų smagumėlis. Nekia, aišku, prie šitų palapinių geriau įsisaugot, kad nebūtų po to blogiau. Tai sveiki, vyrai, kaip jums sekasi? Čia jūsų ne per daug? Truputį man neramu, kad jų čia labai daug vaikšto. Ir jie po dviesi yra. Čia 23 metrų jis. Bet ką neneša Velordas 23 metrų. Gaila. Ten nesuprasta, ten italas, ten vokietis. Nes ir italų, kiek atsimenu, Šiaurės Afrikos kampanijoje buvo. Viso gero. Ir nebėra. To mes jį aptikrinsim. Aha, ar kaip tu galvoji sunaikint ponas? Kur jis yra po velnius? Ai va, jis miega. Aš galvoju, kur čia jis yra, pasirodo miego. Nor pamiegojai. Saldžių sapnų, kaip sakant. O, plemba. Ne, tu manęs nematai. Gerai, gal geriau reiktų prie objektų varyt. Lemą truputį armatų slavoną gali pamatyti. Na, kaip sakant, reikia nešt miestas va greičiau čia. Įdomus per kuriais. Jeigu sparčiais, tai šitoj. Ką tu rėkauji? O, viso gero. Čia lemą, tai čia italai, tai vokiečiai, pasižiūrim. A, čia nesupras. O, lemą, dar viens mato. Aš dabar apeisiu taip. Bet jis vis ir pamatys. Nu, ateik. Ateik, ponas, tau nieko nebus. Nu, tu žinai, kad tu savim kalbėt nelabai gerai. O, eik, tu savo galvoju neužtaikysiu. O, čia jau. Nu, prašau, tai tokį. Nelabai gerai būtų. Aha, ką metum ten? Aha, aliarmas. Jeigu už dabar tą aliarmą diseilblinčiau. O, blemba, liežuvas velis. Ten matau daug hebros yra, tai nelabai gerai būtų. I can mask my shots if I sabotage this generator. Ar kaip tu siūlai tai padaryt? Palauk. Lem, aš bereikalo savo šovinius naudoju. Aišku, šiaip būtų bajeris. Taip. Ir panitlus saugot ir pažiūrėsim, ar suveiks. Ne, palauk, gal reikia su žiūronus pasižymėti viską. O, labai gerai. Aš tikiuosi nepamatys.
Sound masked. Aha. Jau. Tikrai. Ir aš dabar nematau. Reikėjo man iš karto sunkvežimį šauti. Bet durne, kad aš nematau. O tai dabar mato. Tai kur jie yra? Ai, va. Va. O, blemba, nereikėjo šaut, nereikėjo. Dabar taip sakant. Blemba, šiaip idėja kaip ir gera buvo, bet baigėsi tas užmaskavimas mano garso. Nu, čia aš prisižaisiu, man atrodo. Šiaip gerai būtų nešt mėsas iš čia. Oi, kam aš... Nu, man nereikia Thompsono pasimti, nenoriu iš ten. Gali visko daryti. Aha. Lemma, esu profesionalumą, tas labai negerai. Pala, aš mačiau, kad dar tikrai turėtų būti vienas. Reikia pasižiūrėti, kur yra jų. Aha. Nu, lemma, tikrai čia kažko neturėtų būti prieš. Reikia įsisaugok. Jei susiknysiu. Reikia būt prie šito. Nereikėjo šaut, bet... Nu gerai, garsas užmaskuotas. Gerai. Ne, dabar nešausiu. Reikia tada, kada jau garsas yra. Va, gerai. Užmaskuosiu savo tada šūvio garsą. Va taip. Nu va. Gerai, kad jis nemato. Va. Su šūviu, bet... Jas pastebėjo, bet nespėjo šaut, bet... To man nereikia. Na va. Visus sutvarkiau. Bet gal aš nematau daugiau. Man reikia, kad pasižymėt. Va. Gerai. Dabar padarysim taip. Aha! Išlindot vyrai. Taigi, žiūrėk gerai to sunkvežimį. Bet gerai, kad jie manęs nemato. Man čia labai nuskilo. Pat iš karto su garsu. Bet žiūrėk, kaip jie nežiūri tą pusę. Bet žiūrėk, jis dabar eina, vat protas. Ta prasme, ištaškai visus, o jis eina į tą pusę žiūrėti, tai atsisuktų savęs. Nu? Kaip jiem įdomu. Kažkada mačiau viens veikėjas tikrai buvo. Ne, mane vaidenas. Turbūt. Nu va. Sunaikintas sunkvežimis. Ir manau, užbaigsiu šitą epizodą, nes nenoriu jo labai tokį olką daryt. Nu va. Labai lengvai ir paprastai. Ir be problemų. Nemo, tokių benzino bakas turbūt kitoj pusėj. Blembu. Va. Aha. Jau pastebėjo mane. Jie dviesi yra. Va, tuo iš jos. Reikia šitus irgi pašalinti veikėjus. Bet žiūrėk, šitas tai nepastebi visiškai. Dviesi ėjo. Galvoju, o blemba, kur tas dingo. Na dabar žiūrėk, stovi sustingęs.
Kaip sakant, geriau šitus du reikia pašalinti. Dėl viso pikto. O. Ar problemos nebėra. Bet kaip jiem neįdomu, aš nesuprantu. Nu va. Sunkvežimio naikinimo specialistas. Tipo, dar kažkur vienas turi būti. Ai, va kur. Va. Kur. Aš tai žinok mačiau. Nu va. Visi sunkvežimiai sunaikinti. Dabar jūs negalėsit atsivežti savo visokių amunicijų ir panašiai. Blemba, man reikia vis ateit. Nors ten tikrai kažkur vaikščiu. O, va, jeigu šį nudėčiau. Nebent aš galiu padaryti taip. Gerai, aš nueisiu iki to veikėjo. Ir pažiūrėsiu, ką galiu padaryti. Arba negaliu padaryti, nu. Bet šiaip gerai, kad sunkvežimiai susitvarkiau. Palauk, dabar koks jūtas babais vaikšto. Aha. Kol kas jis manęs nepastebėjo. Ne, tai super davint sureita, ne? Aš reikia įsisaugo, kad po to nesavaryčiau. Dabar aš taip apeisiu. Būsiu per šitų statinių. Palauk sekundėlę. Dabar padarysim taip, žiūrėk. Opa. O. Oi, tu savo du išnešiau. Geras. Galvoju, tik vieną išnešiau. Nu. Mėgsėk tyliai. Na, kaip sakant, ramybė. Dušu. Žiūrėk, taip sakant. Dabar reikia atsargiai viską daryti, nes dačių yra. Bet geras, negalvoju, kad taip pavyks man su guronkė išnešti. Nu, aišku, dabar smagiausia dalis bus. Aišku, dabar nenoriu taip daryti tokių dalykų. Gal lordas to, kad su mani nešt. Lemanu, tai jis ateina. Ateik. Su tavim pasikalbėsim. Ir viso gero. Tai va, vyručiai. Bet aš nesuprantu, kaip jiem neįdomu, nei savų žiūri, nei ką. Vis tik būtų įdomu pažiūrėti, kur dingia gal. Gal koks sniperis, toks kaip aš. Taigi ten nieko nėra, tu nežiūrėk. O tu šūdas. Na, taip sakant. Draugelių nebėra. Ne, man du kartai, jau kelis kartus man reikėjo taip daryti. Na, nieko. Va, kaip reikia profesionaliai žaisti, blemba. Va, kas būna, kai du tik mėnesius nepasižaisk ir prasideda nesąmonės. Tai jau, manau, čia užbaigsiu šitą epizodą, nes nenoriu ten labai tempt gumos. Kaip ten antras ir trečias epizodas buvo ten apie pusvalandį, man atrodo. Tai va, su jumis aš buvau Lukfest 3, tikiuosi jums šitas epizodas patiko, spauskit patinka, pakomentuokit ir aišku, jeigu jums negaila ir norit daugiau pamatyti šito žaidimo epizodų, prenumeruokit, kaip ir minėjau šito epizodo pradžioj, nepamenu dabar tavo slapyvardžio, kad aš Sniper Elite nusipirkau, tai tikrai jis bus, bet tikrai dar negreitai, bet žinok, tikrai bus. Tai va, su jumis aš buvau, kaip ir minėjau, su jumis aš buvau Lukfest 3 ir aš jums sakysiu iki kito epizodo. Ate!